Man 30 metų, 1992 metai, mano pirmoji paskaita anglų kalba. Lietuva nepriklausoma, Karlskronos mažam universitete aš skaitau paskaitą apie Lietuvą. Man davė labai daug, todėl kad mano meilė švedų kinematografui, suomių architektūrai, danų literatūrai ir filosofijai, kažkaip tai, norvegų džiazui be abejo, ji kažkaip tai susijungė ir iš tikro, man atrodo, man davė tokį pojūtį, kad nedidelė šalis mūsų kaiminystai gali talpinti visą pasaulį savyje. Tai yra turtingos kultūriškai šalis, kaip ir Lietuva, tiesą sakant. Ir man dėl to Baltijos šalis yra artimo šiaurės šalims tuo, kad tai yra nedidelės ir labai kultūriškai turtingos šalis. Aš tai jaučiau visada. Labai stipraus bendruomeninio prado, komunitarinio prado. Ten iš tikro bendruomenė yra gilus dalykas. Švedijoje, Suomijoje man teko patirti, ką reiškia mažų miestelių bendruomenės. Savivaldos. Lietuva yra labai demokratinė ir aš net nebejoju, kad viskas čia yra gerai, bet mums dar būtų labai gera gauti šiaurės pamokas savivaldos sferoje, mažų miestelių, tvarkymėsi ir kultūros decentralizacijoje. Mane labai žavi maži miesteliai, kuriuose vyksta įvairiausi aukšto lygio kultūros ir literatūros forumai. Manau, tai yra puikiai pamoka mums.